Sveiki dvyniai. Na, jum iki pat išeiginių bus cepelininis dangus. Na, jūsų horoskope cepelininis dangus. Bet kadangi, šitas periodas jums nėra pats geriausias, taigi prašviesėjimas vis tiek ateis ir pati juodžiausia naktis yra prieš aušrą. Ta pilkuma irgi turi savo kainą, tokią malonę, arba vertę, tiksliau sakant, kadangi jūs pradedate mąstyti, ką reikia gyvenime keisti, kad ta pilkuma dingtų, kad išeitumėt iš to užburto rutininio rato. Ir aš manau, kad jūs per išeiginės tai sugalvosite, kadangi jau eina Saulės trigonas su Saule, tai iš tikrųjų idėjų gali būti tokių fantastinių, bet įdomiausia tai, kad gali ir pasisekti, negali, o pasiseks įgyvendinti tai, ką jūs jau šį savaitgalį, ateinantį savaitgalį pradėsite planuoti ir dėliotis į savo gyvenimo lentynas. Taigi, iki penktadienio dar, kaip minėjau, knygos, gal net televizorius, pasivaikščiojimai, darbas, lova, darbas. O nuo penktadienio vakaro jau kimbate į pamąstymus, į projektus savo artimiausių metų gyvenimo ir siekiate tų didžiųjų tikslų, kurių galbūt netgi mintise, net negalite kažkam pasakyti garsiai, tik mintise puoselėjate savo idėjas, nes jos yra tiek fantastinės, kad liktai ir neišsipildys. Išsipildys viską su kaupu, pamatysite. Tiesiog pilkuma jau į pabaigą. Ate.